Nu ką, metas pašaudyt į raudoną komandą. Melina niekam nepatink. Kaž per žemėlapis iš vis. Mes čia kažkam name, mes čia ofise, ar kur mes čia esam? Aš taip nekenčiu į tą ginklą, aš taip jie nekenčiu. Aš geriau jau su peiliu vien tik žais, nei su tuos šautų kažkokio. Kas čia revolveris? Nu niekam nepatinkė. Kur jis esą dabar, aš su šito nebent iš toli turiu šaudyt. Ar jis gali pataikyt bent kartą? Bent kartą leiskit man pataikyt su šito šautų. Kas čia per šautos? Eik tu savo, čia tragedija. Čia tragedija, aš nežinau ką jums pasakyt dar. Ateik čianai geriau, ateik va, ateik čianai. Ir vis tiek nesugebėjau laimėti. Ai, nors ginklą pakeitė, nors ginklą pakeitė, ačiū dievui. Gerai, va dabar viskas gerai. Dabar aš patenkintas, dabar jau galim šaudyt. Raudona laimės, aš jums tik tiek galiu pasakyti. Na, man reikia tik tai pirmą vietą dar paimt. Svarbiausia, kad mano spalvų laimėtų ir dar kad aš laimėčiau, va. Ateik čia. Opa, reikės laimėti dabar. Reikės tikrai laimėti. Opa, ateik čia, ateik čia. Jis net nesitikėjo, jis net nesitikėjo. Kur jūs esat? Op. Aišku, kažkas iš nugaras. Nagi, pirma vieta, aš atkeliauju, kur jūs? O, va, ten mėlynas žmogelis, va, čia mėlynas žmogelis. Šitą irgi šautuvą aš nekenčiu, aš jums... Kas čia daras? Ar aš ant tiek nemok šaudyt? Ar aš ant tiek nemok pašaudyt? Pala, tenai kažkas. Ati... Kur aš? Užstrigau ore, opa, ateik, čia... Kur jūs esat? Tenai, opa, link pirmos vietos aš keliauju. Kur čia šaudai, aš turiu raketų, nagi. Aš tai pataikys dabar vieną. Kur jūs randatės dabar? Opa, ne. Ir nušovė, nes nespėjau pataikyti iš raketos. Aš jums neleis manęs aplenkti. Nesvarbu, kad jau pusę mane aplenkė. Mirk, sprokit jūs pagaliau. Aš nesprim, bent vienas susproks. Pagaliau susprogo ir mane nušovė iš karto. Kodėl aš sugalvojau šitą pažaisti? Nu, mirk, kas tenai, kas tu toks, kad keliauji laiptais į viršų. Gali tikrai dingti iš tenai. O, iš šono, jūs nematot? Kas jums akim problemas? O, tik čia. O, nu kaip gaila žmogu, nu tikrai labai gaila man tavęs, bet šitą aš jį nužudys dabar. O va, atėjo tiesiog iš kampo išlenda, galvoja, kad jiem nieko nebus, net nesitikėjo. Metas mirt, broliai. Atimsim iš jūsų pirmą vietą. O, mirė. Kur jūs ten vaikšta dabar? Ne, nu va čia tai šautuvas, va čia tai legendinis šautuvas. Mes visi 19 lygį esam. 3 kulkas lygą, nagi. Reikia kažkaip labai gerai jas panaudoti. Opa, čia kažkas. Va čia tai puikiai panaudotas 3 kulkas. Nagi, man reikia... O, kaip aš nematau ją? O, va čia tai bloga šautos, va čia tai bloga lanka davė. Kas čia arbalėtas? Man reikia su jo kažką nušaut. Čia taip sunku, bas, čia taip blogai dabar. Nagi, ir iš nugaras dar kažkas pareikit, jo. Tikrai, va to aš ir norėčiau dabar, aš jums sakau, ten kažkas... Va, kažkas, pagaliau. Ką tu čia darai dabar? Ne, nu, pagaliau. Na, jūs negalite laimėti. Aš negaliu trečios vietos paimti, tik pirma. Čia graudubas, čia tikrai graudubas. Nagi, oi, tu savo čia... Va čia tai tragiška šautuvas. Man reikia... Patai, nors vieną kartą, ateik čionai. Viskas, peiliukas, kur jūs gyvenat? O, paten kažkas, nagi, nušovė jį. Pala, iš kur čia šau dabar? Iš nugaras? Žinka, man reikia dabar labai sėkmingam būt ir kažką pašalins iš to. Kaip man kažką padaryt, kas čia per šautuvas? Pagaliau. Nagi. O, va, žiūrėkit, va čia tai snaiperiukas. Pagaliau. Tik čia, ateik ten. Nušaukit jį, aš negaliu trečios vietos užimt. Na, aš negaliu to padaryt. Bent jau antrą, man tikrai patinka ir antra vieta. O jūs, pavyzdžiui, žinot, kad šis žaidimas tikrai labai daug nervų išgadins jum. Ir jūs jie niekad nežaiskit gyvenime. Niekad. Tiesiog net nežiūrėkit jį. Visiems bus labai, labai gerai visiems bus, jeigu jūs nežiūrėsit jį. Ten kažkas va... Kaip aš nesugebu pataikyt? Nagi, mirkit pagaliau jūs. Nagi... Kažka... Nebandyk nušaut žmogų manęs, nebandyk net. Ateik čia, opa, peiliukas. Nagi, ateikit. Negali kažkas kitas laimėt. Kur aš esu dabar, greičiau ateikit. Ateik čia, ne. Ir jis prieš pat akis papjovė. Ir aš vis tiek trečią vietą. O, aš antroji vietai. Gerai, aš norėjau bent jau antras vietas, aš taip ir sakiau. Tikiuosi, kad paimsim labai gerą žemėlapį. Ir visi mirs, ir visi išmirs dabar, na, greičiau pajung, nėr čia ko laukt. Vėl ir raudonoja komanda, nes mėlna niekam nepatink. Pirma vieta, aš jums sakau dabar. Be jokių jokelių, kur mėlnėjai žmonės, jūs čia? Kur jūs atsirandat? Kažkokiu iš šenai tartinai vietai dabar esat. Oi, nežudyk, kaip čia taip dabar iš niekur nieko čia išmoka šaudyt, ar k
kas čia buvo? Aš dar nei vieną nužudžiau. Gal čia tikrai ne pirma vieta bus? Nu palaukit, gerai, ateikit čionai, ateikit čia. Žinom ką, nepatinka šitas žemėlapis. Aš tik tiek galiu pasakyti. Ne, nu, kas čia per šautuvai dabar kažkokie... Nu tikrai numirk. Opa, ateik čia. Va čia tai geras šautuvas. Va čia tai man patinka. Žiūrėkit, dabar jeigu niekas neateis iš nugaras, galėsiu sprogt. Galėsiu sprogt. Sprog. Nesusproga. Ir nesusproga jisai. Ne, tai kažkas kitas turės sprogt tada. Kaip tu nemiršti, aš nesprog... Kas čia per raketas? Eik tu savo tu jakauj. Ne, nu... Ne tik aš nieko nenušaus su tom raketom, bet dar ir atimė jas iš manęs. Ateikit čia na jūs, nu bent vienas mirs nuo raketą, aš ne... Pagaliau, kur jis įdinga? Ir jis... Eik tu savo tu tyčias. Opa, tiesi jį, pagaliau. Ir dabar tu... Gali nemirti, gali palaukti. O va, gerai. Va čia na, tai šautuvas, va čia na. Atik čia, opa. Mėlnėjai, kur jis? Man tik tai reikia mėl... Ateina, kažkas išskrydo į orą. Jis turi mirti, numirk. Kaip jinai... Kaip jis skraida? Ten su savo super galim kažkokiam. Ir vėl jis skraido. Nu, kodėl tu skrendi dabar, tu man pasakyk? Nu, negalim tau skraidyti. Dar vienas išskrido į dangų. Ne, nu, kaip jis tai padaro dabar? Mirk. Patik čia. Aha. Ne, nu, aš nesuprantu, kaip šitą galim laimėti. Kaip šitam žemėlapį galim pažaisti iš vis normaliai. Ir nušaus mane iškart vėl. Čia skausmas. Čia tikrai yra skausmas. O, žiūrėkit, va ten kažkas lai... Ir kažkas iškart turi mane pašalint. Eik savo, nu, aš net nesugiau pataikyti žmogų, kuris nepaida net. Eik savo, va čia tai šautuvas. Va čia tai tikrai su... Aš rimtai negaliu pataikyti. Peilis bus mano vienintelė išeitis, žinokit dabar. Ateik čia. Eik tu, ne, nu, super. Ne. Vos neiškritau antrą. Tu jakauji. Eik, viskas. Čia yra vienintelis tikras būdas, kaip galim nusiraminti. Čia yra viskas, ką aš noriu daryti dabar. Leiskit man pažvejot. Tada gal sugrįšiu aš prie to jūsų žaidimą. Gal man duot kažką gerą, pavyzdžiui? Ne, žuvis tik tai. Gerai, man bus gerai ir žuvis. Maistą va bus galim gauti kažkaip. Nagi, duok. O, dar daugiau žuvies. Tikrai labai super. Žvejot tikram gyvenime nėra pats įdomiausias dalykas, man atrodo. Bet Minecraft'e žvejot, eikti čia, jūs nežinot, ką jūs galit gauti. Jūs galit gauti net odinius batus, jūs galit gauti knygų, eikti savo. Ar jūs tikram gyvenime galit gauti tokių dalykų? Tikrai ne. O, pažiūrėk, dar viena žuvis. Gerai, dar kažkaip nesisek, man aš nežinau, kas čia daros. Mano sėkmės lygis labai žemas. Nu, pabaigai duok kažką gerą. Nu, kažko labai labai vertinga. Kokią knygutę paskaityti, va būtų labai gerai. Atkeliavai. Nagi. O, taip, pala. Kas čia lankas? Superinis lankas netgi. Šitą tikrai reikės pasidėti mano skrynę, aš nežinau. Va, aš jau trečio lygio žvejys, kaip matot. Nu va, dabar labai gerą knygą, prašau. Nu, aš nežinau, ko aš noriu, man ką tik davė labai gerą lanką. O, atkeliauja. O, žuvies, ne, tai labai super. Aš pasiruošęs prisijungti raudoną komandą antrą kartą ir visus triuškint. Opa, o, kas, kampe atsistojęs, lauk manęs. Sugalvoju, šiandien palaukti. O, ateikit čianai. Va taip tau reikia. Ar jūs visi tiesiog čianai, ką iš čia iškilaut sugalvojat? Ką iš čia bandot padaryti dabar? Kas čia robotai? Stovi jie vietą atsistoja. Man kažkaip labai įtartin, žinokit. Man kažkas čia labai nepatinka. Kodėl jie visi tiesiog stovi vietai? O, žiūrėkit, atė, bent vienas pažais turbūt. Ne, jo, ir labai gerai pažais. Dabar aš galiu kampę pastovėti, žinokit, ir jų palaukti. Ne, čia visus jie sutriuškins, jie kažkokie nepažaidžiantis. Aš jums turiu dovaną. Ateikit pas kalėdų senelį. Ei, imk, va, porą dovanų, ar čia... Man net nepatink šitas serveris. Jeigu aš laimės, aš net nejaus džiaugsmą, jie nieko nepadaro. Jie visiškai beviltiškas žiūrkės, jūs pasižiūrėkit, ne, nu... Ką jūs čia padarysit, ger? Nu, aš susprogdinau visas ką tik, nu ir kas? Jiem net nerūp turbūt, jie čia na, tie... Ne, nu ir... Gerai, va šitie gal čia naujų žaidėjų prisijungs. Va tikrai, va gerų žaidėjų naujų reiktų. Va šitie, jie tiesiog stovi nieko nedaro su piliais, vaikšta. Ir ką man čia veikti tada? Ateiti juos šiandien šiaip su pašaudyti? Ne, nu jie kažkokie negyvi, žinokit, man atrodo. Jie stovi vietai. Man tai nepatinka. Greičiau reik pabaigti šitą žaidimą ir keliauti kažkur, nes jie specialiai nieko nepadaro. Kažkas čia labai tartina. Man reikia, kad naujų žaidėjų prisijungti į šitą. Niekas iš nugaras negali ateiti. Aš tikiuosi. Opa, ateis. Atsargiai, saugokitės. Aha. Jie vis tiek kažkur turi atsirasti. Čionai, viduj?
Ova, sakau, čia nai atsirada. Mirk. Nu ką, snaip? Jis manęs net nemato, jam net nerūpia, aš jums sakau, jam net nerski. Mirk tiesiog, va taip tau reikia. Va taip tau reikia, špeiliuką. Iš mano mėgstamiausio peilio. Na žinai, bent jau viena pergalė bus šitam video. Tik tai jie nieko nepadarys. Eik, tai jeigu jie tikrai žaistų. Jeigu jie tikrai žaistų, jie tikrai būtų superiniai žaidėjai. Kas tenai dabar? Opa, čia jūsų tikrai daug, čia jūsų tikrai visai daug. Greičiau pabaigom, kad aš galėčiau išjungti. Oi, ir keliauti toliau. Tu jokauji, nu tu jokauji. Kas gali nenušaut žmogus su auksiniu šautuvu, jis man parodykit. Opa, ateik. Galim per tvorą šaudyt? Nežinojau aš šitą, na. Eik, tu savo, ką aš ten šaukiu, ką tik. Pagaliau, pagaliau. Nu va, dabar tik tai peiliuką reik panaudoti. Aš tikiuosi, jūs čia ateisit. Taip, taip. Pala, kur dinga? Ir jis ją nušovė. Ne, tai idiotas. Eik, tu visus spragdinkit. Aha, aš čia su peiliuku palaksysiu. Ne, ne, kažkas tuoj aplinks mane. Kažkas tuoj mane aplinks. Pagaliau, nu va, negalim, negalim nieko manęs aplink negalim. Gerai, dabar aš nežinau, man reikės perinkti, va, išeiti į tą serverį, nes jeigu jie čia nai taip toliau nepažaisti, ką man čia veikti. Gerai, imkit kažką naujo, va, pavyzdžiui, šitą žemėlapį. Ne, ne, jie išrinks tą siubingą žemėlapį. Jie išrinks tą patį. Šitas toks blogas. Čia blogiausias jūsų pasirinkimas buvo. Nu gerai, bet gal šį kart čia man žemėlapį, žiūrėkit, galim gal pašaudyti šį. Jeigu dabar pais pašaudyt, aha, paina, vis gerai, jeigu pirmą nužudimą gaunat iškart, tikrai seksis. Arba ne, aš tiesiog nebe... Eik, savo. Čia turbūt mano nesėkmingiaus žemėlapis, aš negaliu pataikyt iš tą šautuvą. Čia tragiška šautuvas, bent vieną kartą pataikyt, bent vieną kartą dabar pribaigyt jį. Nebenu aš tą šautuvą matyt rankose pas save. Ar jūs galit mirt? Kiek kartų man dar reikės su juo šaudyti žmogą? Ar tu gali išnykti? Išnyk man, aš nenoriu tave sakysi matyti. Tiesiog mirk. Ne? Gerai. Opa, revolveris, ar tik man nepatinkisai? Gerai, bent dabar jau kažką pataikiau bent jau pirmą kartą. Reik pasivyti žmogų pirmai vietai, kuris turi 11, jis 11 žmonių nužudė. Kas jisai, žudikas? Eik, tu ir vėl iššokau tiesiog. Mano mėgstamiausia veikla. Jeigu ne kažkas mane nužudys, tai aš pats nusižudysiu. O, iš nugaros bando mane papjauti. Protinguolė čia nai atsirado. Eik, tu mirsi tiesiog visi viens po kitą. Žiūrėkit, jie net nematys manęs, aš galiu pasislėpti po apačią. Eik, nu gerai, gal ir nepais va šitai. Strategijos kartais nesuveikia, aš tai žinau. Opa, ateik, virš... Ne, viršų ir apačioj. Kažkas jau 23 žmonės nužudė. O, 3 vienai vietai. Tobla. Tikrai turiu šansų laimėti. Kažkas viršų čia bando visus sunaikinti. Be šansų, bičiulė. Dabar aš naikintas didžiausias bus. Nagi, nušaukit jūs juos, aš nesprantu, jums sunku jas nušaut. Pagaliau. Oi, tik ne šitas šautuvas. Gerai. Tuoj pirmoji vietoje Oi, žmogau. Gerai, šitas irgi nepašaudo, jis tiesiog pabėgs. Eik, tu visi vienai vietai. Aš galėčiau dar 10 greit nužudyti. Aš galėčiau gal pabandyti aplenkti žmogų. Ir antra vieta bus nebloga, žinokit. Tiesiog mirk. Oba. Ir tu tiesiog mirk. Ai, žinok, gal jūs visi tiesiog mirkit. Oi, kažkas viršuj. Net nepastebėjau ją. Jau 2 žmonės viršuj, jum taip patinka ten būt. Ne. Oi, už auksinį šautuviuką gavo. Oba, gerai, tik čia. Ateik čia. Jis nukryta žemyn. Jis mirė? Jis nušoka žemyn ir jie nebėra. O, labai gerai, pataikiu vieną kartą, pataikiu ir antrą kartą. Iš peilę. Na va. O, jau kažkas turi peilę. Gerai, antrą vietą. Aš jau galiu priimti antrą vietą. Gerai, mirkit tiesiog. Aš turiu šansų. Taip, pas jos komanda yra žmonių, kurie nepaida iš vietas. Tiesiog. Ne. Man pavyko. Čia buvo geriausias mano nužudimas, turbūt kokia aš tik esu padaręs. Ir vėl esi antroji vietoj, va taip tau reikia. Gerai, prisijungiau mėlyną komandą. Pirmą kartą šiandien. Reiks dabar tik nesusimaišyti, kad tik nušaučiu tos žmonės. Aš išdaviau raudonąją komandą. Niekam nepatiko raudona spalva taip ar taipgi. Ar jūs kažkur čia? Aš taip nekenčiau žemėlapį, nes nieko nesimata. O, tenai kažkas. Ha, taip tau reikia. Aš tiesiog pasivaikščiu, žinka, aš keliauju. Man nerūp, kad čia visi šaudas. Aš noriu pažiūrėti šitą siaubingą ugnikalnį. Eik, čia ramiai galim sužaisti. Čia nėra ką panikuoti, žiūrėkit. Čia nai atėjo žmogeliai, nu ką jie padarys. Nu jie draugiški, jie lab... Oi, ten jų daug. Kur tu ten laipai dabar? Tau čia nai ne cirkas. Oi, mirki tikrai. Ati čia. Oi, čia ta šautuvas, ge. Su šituo reikia labai greit.
Oi! Tiesiai ant galvos sugalvojau šokti. Protingiausias žmogus žemėje. Kaip man dabar žinoti, kurie... Ai, čiagi snaiperis. Galim iš karto nušauti. Nagi, matau. Šaudom. Eik, tu čia tikrai greit. Pala, čia kažkas vaikštas? Galim čia sustikti žmogų? Tikrai norėčiau su kažko sustikti dabar. Oi, čia jūsų tikrai per daug. Čia jūsų daug. Va, kur jūs gyvenat. Turiu dar vieną snaiperį. Čia šitas... Nežinau, ar jis geras ar ne. Ne, šitas tikrai negeras. Oi, išgelbėjau ką tik savo brolį. Kas čia daras? O, va, pagaliau, išmirkite tiesiog visą. Iš pirmoj vietai, Vis gerai, man dar kiek čia? 6 žmonės nužudyti reikia. Ar daugiau kažkiek? Bet to jau užsibaigs viskas. Nagi, tai kur jis pabėga dabar? Nebandyk gyvybės atsigeneruosim. Opa, o, šoga. Idiote. Šnugaras, žmogau! Žmogau, jums visus iš nugaras pražudės ir mane. Kas per šautuvas, pasižiūrėkit. Vėl kažkas atskrydo iš dangaus. Nu, tiesiog mirk. Ne. Vis gerai. Jie manęs nemato. Oba, auksinį šautų. Taip. Tik čia. Aš tavęs laukiu. Nagi, mirk. Ei, tu savo. Jis turi mirt. Ačiū dievui, jis laimė. Žinka. Gerai, jis gal ir nusipelnytas pergalis. Žinau, kad dabar reikia labai greitą sužaisti. Tiesiog visus iš karto. O ne, tik čia. Ne. Eik tu. Kauboja atsirado ir nušovė. O va, aš vėl prieš mėnus pasisukau dabar. Aha, o va, tik čia. Kažkas ten viršuje mane šaudo. Aš matau, kad jis į mane šaudo. Gerai. Ne, jūs viens po kitą atsirandat. Aš noriu nemirti. Aš tiesiog nenoriu. Ate.